Sveiki, čia Jovani iš Martinio klubo Klaipėdoje. Esu rugsėjo pirmąją studentai, moksleiviai, kad ir kad būtume. Žiauriai gerai vieta atsinaujinusi į Martinio klubą pirmą kartą. Važiuoja 4 geriausiai stipriausi Lietuvos didžiai į renginį G4. Tik tai Vilniuje kol kas yra buvęs ir sutraukęs daugiau nei 1000 žmonių. Šį kartą visa ketveriukė keliasi į Klaipėdą, į Martinio klubą. Tai rugsėjo 29 dieną, žinai, kas raudonai.